nepasisekė, jog prieš tai Lietuvos rytas labai skaudžiai ir triuškinamai pralaimėjo Panevėžio Lietkabeliui. Tikėtina, jog šiandien vilniečiai bus labai labai pikti. Benas Medžinas su Petersu ir čia Martynas Echodas. Oho! Dėjimas iš viršaus per varžovo galvą ir dar pražanga. Taip, monstriškai atrodo Martynas Echodas, šis 20-metis tikrai stebina, stulbina, sakyčiau.